Savybė čia yra sukinys. Taigi atomai su sukiniu yra panašus į mažytes planetas, turinčias pietų ir šiaurės ašigalius. Taigi sukinys yra įgimta dalelių savybė, kaip ir masė arba jų krūvis. Ir dėl sukinių dalelės elgiasi kaip maži magnetukai. Taigi vandenilio branduolio viduje esantis protonas yra tas magnetas. Jo magnetinės šiaurės orientacija, kryptis, yra aprašyta tikimybiškai. Bet įprastom aplinkybėm ta tikimybė pasiskirsto tolygiai. Tai reiškia, kad visų vandenilio atomų bendras magnetinis laukas panaikinamas, nes jie turės vienodą skaičių į viršų ir į apačią nukreiptų sukinių. Tai yra nulinė poliarizacija. Ir jokio signalo tu čia neužregistruosi. Tačiau tai pasikeičia, kai šie vandeniliniai atomai įterpiami yra į didelį išorinį magnetinį lauką, kurį kūrė